Незнакомец. Сценарий автор Кушнировас. Режиссер Снежка Блоцкая, композитор Гельмсманас. Дайлининг Ибрашичкити Сахалтуевас, оператор Сризов. Фильма дубляво Аудроли Мейлукити, Йонас Лалас, Альгердас Паукштайтис, Йозас Ригертас и киты. Дубляжу режиссерия Инга Ходоровичук. Гарсу режиссерия Немира Горкингагенене, редакторе Лидия Дубавски. Лietuvos телевизия. Jei duoklės rinkėjas išgirs tavo juoką? Jau išgirdau. Jei juokitės, vadinasi, jūs labai patenkinti. Visko pertekę, vadinasi, galima iš jūsų reikalauti dar didesnės duoklės. Drakonai, drakono vardu. Šitas praras drakonui. Mano sviedinys. Ir mūsų ryžiai. Ką daryti? Šimtus metų drakonas valdo šalį. Žmonės gimsta ir miršta. O drakonas kaip ir anksčiau. Didis. Galingas, baisus, niekas jų neregėjo, bet visi gyvena vilkdami sunku jo valdžios jungą. Niekas nepamina, kada jis gimė, ir niekas nežino, kada jis mirs. Ir ne vienas žmogus neišdryso kautis su drakonu. Buvo tokių drąsuolių, bet ne vienas negrįžo. Skamba didysis gongas, tai drąsus žmogus atėjo kautis su drakonu. Drakoną. O kodėl? Ketinu išlaisvinti žmonės. O ką tenai neša tavo tarnai? Valdovo drabužius. Aš pasipuošiu jais, užgrobęs valdžią. Tu trokšti valdžios. Ką gi? Įeik. Thank you.
Ой, муктиной! Ей дракона сищер с мусика. И съел щирто. Ча мусика? В одиннадцати ликсма. В одиннадцати юзгалите двоти. Дарте десне докле драконой. Дракону вартой сакау. Не елки, не коснегали, ну галети дракону. Ай, сишквеси и каутис. Ак, ману, сунал. Ту нори, ну галети дракона кауптуку. Iš senų žmonių girdėjau, kad ežere, kuriame žvejojame, gyvena senas išmintingas vėžlys. Jis žino, kaip nugalėti drakoną, bet šventai saugo tą didžią paslaptį. Atėjau kautis su drakonu. O kodėl? Noriu išlaisvinti žmonės. O kam tau reikalingi tie tušti maišai? Į juos aš sukrausiu visą drakono turtą. Kai jį nugalėsiu. Tu geidi turto? Kągi, įeik. Vadinasi tau gaila, vadinasi tu turi ko gailėtis, vadinasi... Thank you.
Ай, поляйск мне! А что, целикинцю? Терялся весь ледована, весь люсерюба. А жду осютал котик тут по норейсе. А рту, если та свежлис, курисауго, идея опасности. Даука саугоу. Саву эжере. Штай, пожвел. Ука манауксас, истек я тем с драконас. Та ирира, тава послаптис. Нет, чатик тай ауксас. Уштай, пасигрожек. Аш не турю капуэшти толкю акменю. Tai čia tavo paslaptis? Ne. Ne, čia tik tai yra brangakmeniai. O štai. Oi, stebuklingas kardas. Turint tokį kardą. Nebaisus ir drakonas. Dabar žinau, tai ir yra tavo paslaptis. Ne, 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 ne. Čia tik tai ginklas. Juo galima nugalėti drakoną. Bet žinok, tik vieną drakoną. Ar yra daugiau drakonų? Taip, jau yra. Dairyk aplinkui, pažvelk į save ir tu jį pamatysi. Būk atsargus. Dėkoju už kardą. Dabar ne aš, o tu, drakonas. Aš norėjau užmušti drakoną, kad išlaisvinčiau žmonės. Ir aš jį nugalėjau. Mirdamas jis man pasakė tuos pačius žodžius, kuriuos kartoju tau. Dabar tu, drakonas. Bet aš nesusimaščiau dėl jo žodžių. Įžengiau drakono lobyną. Ir auksas pavirgi mane. Aš pamiršau savo svajonę išlaisvinti žmonės. Ėmiau saugoti brangenybės. Pasidariau dar didesnis gobšuolis, negu buvęs drakonas. Ir pamažu
аж подстапал дракону. Тут одел тапай дракону, кад некомет не буваешь могуми. Dar tebėra vaikas, o jau drakonas. Pažvelk į save ir tu jį pamatysi. Būk atsargus. Atnešė man pergalę, bet pergalė manęs vos nepavertė drakonu. Imk savo kardą ir saugok jį. Tegu stipri ranka visada pakils prieš tą, kuris mėgins pavergti liaudį. Prieš kiekvieną naują drakoną.